Labas rytas, bičiuliai. Blemba rytas, tai toksai. Žinau, kad vakar kažkas įgėlė man. Nes mano uodas, ta prasme, su kažkokia liga. Nes viskas susipakavau, čia palapiniai, guliu prie kompo, ten montuoju. Ir paskui taip atsisėdau. Ir taip, bum. Taip galvo sumėtė. Ir aš taip, žinai, žinot, kaip būna, kad ilgai jeigu gulik prie kažką ten veiki ir paskui staigiai atsisėdi, biški susimėtai. Gal šitas variantas, bet taip labai kažkaip keistai. Nu gerai, galvoju, okei. Ir paskui naktį pradėjo lyti. Aš jau buvau pastatęs dviratį. Ir buvau pastatęs be, vis kartais pamirštų, kartais nepamirštų uždėti ant balnelio maišiuką, nes reikia jam, kad nešlaptų. Ir girdžiu lietus, o blemba, o maišiukas neuždėtas. Galvoju, reikia, o dviratis čia taip šone, o aš čionais nenorėjau lįst basas, kad neįsipurvinti, tai taip pusiau. Galvoju, atsitempsiu dviratį iki čia, kad uždėt maišiuką. Ir aš taip keliuosi iš palapinės, tamsu su prožiku. Vau, va tai va. Ir toksai, net nelabai aiškus, aš tą dviratį ten atsitempiau čionais. Uždėjau tą maišiuką ir toks ir susėdau ant kilimėlį ir atsiguliau. Ir man taip kažkas ne to. Nu, okei. Čia pradėjo lyti ir aš jau ėjau miegoti, užmigau, viskas tvarkoj, bet nei galvos skausmo, tiesiog va toksai svaigimas atsisėdus, nei galvos skausmo, nieko. Ir šiandien taip ryte prabundu ir prabundu nuo noro į tualetą. O blemba, pilvas suka, jau viduriavimas. Jau galvoju, kažkas čia įsigė man, tai pradėjau čia googlinti. Vakar naktį tiksliau pradėjau googlinti. Čia yra tos kelios lygos populiariausios, ką uodai nešioja Indonezijoje. Zika, geltonoji karštligė, dengės karštligė ir dar kažkoksai čikungunyje. Ir žodžiu, iš tiesų, kai kurios panašios vienas į kitą lygos, kitos nelabai, tai geriau vengti geltonosios karštligės, nes ten pasitaiko nemažai mirčių. Ir dengė tiesiog pernešė, o zika ir šitą čikungunyje. Tai tiesiog kelios dienos arba iki savaitės ir tas inkubacinis laikotarpis ir prasirgi. Nu, realiai jas visas gali prasirgti. Skiepų, kiek supratau, nei vienai nėra, bet labai priklauso tavo kokia imuninė sistema. Tai iškart pradėjau žiūrėti, kokie simptomai panašiai. Tai tokio kaip galvos svaigimo ir viduriavimo turbūt ne prie vienos nebuvo, bet visur rašo staigus temperatūros pakilimas, raumenų skausmai, sąnarių skausmai, tai čia patys pirmieji požymiai, vėmimas, bėrimai, tai nei bėrė manęs, nei galvą skauda, nei temperatūros jaučiu, kad turėčiau, kaip ir viskas ok, bet sakau, va tas toksai svirduliavimas, svaigimas galvos ir viduriavimas šiandien ryte, tai gal ne iš šitų ligų, bet kažkas įkandu, nes galvau, gal pradžioje į vakarą, kai valgiau aš tenais pas tą restoranėlį ir aš vandenį įsipyliau jos, kur stalo vanduo būna, tenais jie paskui aš tenais populiaru po kelis litrus ir aš įsipyliu savo gertuvės. Galvau, gal nuo vandens pasigavau, bet galvau, būčiau greičiau pajutę simptomus, nes tai buvo vidurdienis ir dar pusę dienos myniau tenais į kalniukus, tai būtų greičiau suveikę. Tai vandenį atmečiau. Ir kaip tik va, šitas svaigimas va, tik šią naktį va, buvo, tai galvojau, kol pakavausi palapinę, įsegė kažkas. Bet matomai nieko rimto, tai bent jau atrodo. Bet kokią atveju šiandien reikia pasiekti truputį savijautą, kaip jaučiuosi. Ir aišku, visose šitose ligose, kur išvarnau, reikia gerti daug skyšių. O aš negaliu čia naisilikti, nes aš neturiu vandens. Nu, labai mažai. O visas šitas ligas, jeigu nori pernešti, tai reikia ramiai išbūti ir gerti daug skyšių ir panašiai. Tai dabar tik įkaliau vaistų nuo viduriavimo, gerų vaistų. Tai tas viskas bus ok, tiesiog šiaip va reikia biški pasiekti savo savijautą, kad paskui nuo dviračio nenuskriščiau.
Nesakau, vakar taip supurtė galvą, užsvaigo normaliai. Nu, bet žodžiu, kaip kol kas viskas ok, džiunglės manęs laukia. Ir visų šitų lygų prevencija, vengti uodų. Kur tu čia vengsi uodų? Realiai Džakartu turėtum gyventi ir neįti daugiau niekur aplinkui, nes uodų tai visur yra. Aišku, gali purkštis ir panašiai, bet nu kiek tu prisipurkši. Paskui prakaitas vėl eina ir nuplauna viską. Pasipildžiau vandens, bet nusipirkau šito gėrimuko. Čia toksai biški geresnis, su daugiau kaliu, matom, magnium. Nu, biški šyra. Tai kartai šitą nusipirku įkalt. Biški atsigaivins ir tada toliau į kelią. Tai va būna, kai nusprendė rinktis trumpesnį kelią. Būčiau atvažiavę šiandien, nežinau, 3 kart greičiau, bet įdomu. Paeksplorinau, irgi gerai. Pavalgiau, pagėriau. Nežinau, jaučiuosi gerai. Galvos tikrai nebesisuka taip kaip vakar naktį. Galvos neskauda, raumenų neskauda, sąnarių neskauda. Panašu, kažkas tikrai gėlė, bet matomai simptomai labai smulkus arba mano imuninė sistema atsikovojo, bet vis tiek mini proveržis buvo. Dabar irgi puškuoju tarp kalniukų. Tai pakilimas, tai nusileidimas. Vidutinis tiktais 14, tai miški buvo čionais. Mielai išgerčiau iced tea porą. Panašu, kad noriu buvo išklausyti. Išgėriau kakavos, suvalgiau 2 šaltus jogurtus, suvalgiau ledų, išgėriau kokosinį gėrimą, suvalgiau abrikosų. Tokį indelį supjaustytą, porą gurkšnių šitų ir dar turiu nepaliestų bananų. O ten telefonas kraunasi. Ir tai paėmė miegas. Iški buvau akutės užmerkęs, taip pat čilint. Atsimenu tokius momentus Dunojuje. Plauki, plauki ir taip miegas paėmo. Ir lik pribult,
lyg negali, reikia irkluoti, lyg krantas stot prigult, būdo tokių kirtinių momentų. Čia tai tiesiog dėl to, kad biški gal organizmas šaltų skysčių iš karto atsipalaidavo. Bet jo, šiaip neblogo kalniukų tokią seriją prasakau. Ir toks kaip atpildas važiuoju. Ir bam, čia iššokau pagrindinį kelią. Čia nais yra pagrindinis kelias. Ir priešais mane Indomaret. Galvoju. Tai iššokau, atsigaivinau. Dabar važiuosim jau šito keliu, pagrindiniu. Šiaip nežiūrėjau kiek sukilimo. Žinot, kas labiausiai nervina, kai varai kokie 14-15% įkalnė, jau beveik viršūnė. Ir tu kapuoji iš visų jėgų. Kvepuoji, nepaleidi, nes jį paleisi, jau sustosi, žodžiu, kad užkilti. Tu ten jau varai. Ir kažkas šalia dar važiuoja, pypsina. Hey, where are you? What's your name? Ir aš toks... Tavo esmė, čia yra blogiausia, kas gali būti. Turbūt, kas mina dviratį supras, kai jau varai iš paskutiniųjų ir dar kažkas iš šono tau pypsina ir dar klausinė klausimų, tai... Atrodo, tą kamerą jį paleisi. Nu bet ką, nekreipi dėmesio, susifokusuoji ir užmeni į tą kalną. Gerai, manau, palisėjau biškį. Numušiu pulsą iki 80. Bet va, saulės nemažai pagauna laikrodukas, irgi gerai. Jo, ir šiandien maksas buvo 102 pulsas. Nu jau, normaliai, nebe 185. Ir anksčiau tą 102 visai kitaip jautės negu dabar 102, tai jau geriau. O, kodėga. Prieš kelias dienas per YouTube'ą pažiūrėjau vienos merginos pasakojimą, kodėl... Jo. Kodėl jinai paliko Indoneziją, tai, nu, kaip jinai ir sakė, čionais yra pati didžiausia musulmonų koncentracija visame pasaulyje. Ir, nu, pas musulmonus yra labai svarbu tiek religija, tiek šeima. Ir sako, principe moteris turi vos ne dvi opcijas. Arba būti gera žmona, turėti daug, ta prasme, susilaukti daug vaikų ir būti namų šeimininkė. Arba tiesiog dirbti kažkokį darbą, kvalifikuotą, nekvalifikuotą ir viskas. Nu, žodžiu, ir ta mergina pasako, kad jinai turėjo daug ambicijų, daug norų ir panašiai. Ir ją vis stengdavosi visi nusodinti, nes moteris negali realiai turėti daug ambicijų, nes jeigu tu daugiau uždirbsi, tada tau bus problema su vyru, nu, tu negali kaip ir už vyrą daugiau uždirbti. Tai žodžiu, jinai tiesiog iš tos serijos, kad būk paklusni, nelipk aukščių bambos ir viskas bus gerai. Ir gyvenk pagal kažkokias sukurtas taisyklės. Ir jinai norėjo tiesiog pagal savo taisyklės gyventi. Ir jos draugai Džakartoje nesuprasdavo jos, jinai Džakartoje gyveno. Tai jos idėja buvo, kaip pradėti keliauti, kaip pamatyti pasaulį, kaip padirbti kitur ir po truputį, tai vieną kitą savanorystę pradėjo dirbti, užsiminėti ir taip po truputį pavyko jai ištrūkti iš Indonezijos to viso musulmono rato ir dabar gyvena kažkur kitur. Tai jo, jeigu esi mergina ir su didelėm ambicijom bus čia sudėtinga Indonezijai, nes čia, sakau, pas musulmonus moteris biški kitam lygmenį yra. Tai iš tiesų liūdna, kad tikėjimas nusodina žmogaus kažkokius troškimus ir labai spraudžia į rėmus.
aukštynas. Staptelio atsigert. Tai žodžiu, vakar, kai tada aš prie lietų slėpiausi po stogu, ten buvo kelias mergaitės. Ir žiūri, čia nai stovi trys paukštynai, va tokie didžiuliai pastatai. Galvoju, reikia per Google Translate ir paklausti mergaičių, kas per reikalas čia su tais paukščiais. Tai sakau, čia pastatyta grinai tik paukščiam, kaip lizdai. Jo, sako. Sako, viskas priklauso kinam. Čia yra kinų reikalas. Ir jie kaip ir, jie užsako šitus statyti. Ir jiems tai kažkoks yra biznis, pelnas, nelabai supratau, bet taip yra Kinijos nusavybė. Šitie visi čirškėjimai, šitie pastatai yra pastatyti, žinoma, vietinių, indonaziečių, bet užsakovas yra kinietis, kinai, ir ką sakė, kad bent vietiniai gamina iš paukščių mėšlo trašas. Bet tai nėra pagrindinė priežastis, kodėl šitus paukštynus stato. Nu, bet žodžiu, tai buvo taip visai įdomu su pabendrauti su merginom. Thank you. Selang enggak ada. Pačia buvo negerovė. Labai, labai negerovė. Priekis užmautas ant kelmo. Aš esu bye-bye. Einu savo. Stovi policijai. Vilkikas. Šiaip šitas dar gan ilgas, bet šiaip tai tie vilkikai čia nais Indonezijai gan trumpi, turbūt dėl reljefo ir kelių, nes ilgos fūros čia nais turėtų problemų. Tai sakykime, jos čia gan kompaktiškos, skirtingai nei Europai. Gerai, pabiškiai kylom. Kai grįšiu į Džakartą, reikės Nijos pasiklausti, gal jinai daugiau papasakos, dėl ko čia tie lizdai yra, dėl ko čia taip statomi ir kaip kinai iš jų išdirbinėja. Nu, bet manau, ne veltui jo stato, jeigu visą tokį pastatą grinai tik paukščiam. Žodžiu, kinai į visas rinkas eina. Na, reikia pripažinti. Indonezija tai kitas pasaulis. Žmonės, kultūra, požiūris, papročiai, visiškai. Negalim lyginti mūsų pasaulio su jų. Ožiai kapojasi gatvėse, va. Bum, bum! Tik gaila, kad mes lyginam. Mes įpratę lygintis vienas su kitais. Tiek darbė gyvenime visur. Tas nėra gerai. Aš irgi kartais va palyginu jų dalykus su mūsų, kas irgi nėra gerai. Mes tik galim ką lyginti, tai kokie mes buvom ir kokie dabar esam. O čia visa kita tau gali patikt, gali nepatikt pas juos, bet lygint negali. Nu, dar biški, reikia kažkur dar nusipirkti atsigerti vakarui ir to pačiu nusimaudimui, nes vandenyno šiandien nepasieksiu. Per daug kalniukų buvo, jau 1, 2, 5, 6 sukilimo turiu, 9, 3 kilai. Rytoj pasieksiu vandenyną, atrodo, rytoj ir biški lygesnė diena. Šiandien tai kalniukas ant kalniuko, man atrodo, leidausi šiandien nuo minus 20, aš ne, nuo 21% žemyn. Tai man atrodo, virš 60 šoviu.
greitį. Pažiūrėsim vakare. Bet jau biškį pavargęs. Aišku, laimėjai, kad simptomai dingo. Jau nebeviduriavau. Vaistai gal padėjo. Bet jeigu būtų šiandien ryte svaigus galva, tai kai vakar naktį, taip būtų labai negerai. Išoviu bomžpokį, nes moteriškė nedarė nasi goren. Sako tik pop-up, tai čia tie tokie bomžpokį indelį. Gerai, sakau, man tinka, beleka svarbu skrandi. Tai pavalgiau greitai ir jau saulė leidžias. Tai kol valgiau, žiūrėjau, kur čia pernakvot. Jokių upė aplinkų yra, nu kaip, yra upė, bet matau, eina kelias iki upės ir kitoje pusėje tęsiasi kelias. Tai matomai yra seklų ir tenais važinėja šitie vilkikai. Tai galvoju, velniop, nelysiu ten, nes bus tikrai eismo. Tai nusižiūrėjau čia už 1.5 kilometro vėl tokia toks įvažiavimas ir kažkur vėl palmių geraitėj bandysiu įlysti toliau truputį nuo miestelio va, šito ir turėsim apie 103 km su 1-2 maždaug sukilimo. Ir visi klausinėja, link kur važiuoji, kur važiuoji. Nu tai aš sakau, ačiū. Bet kai pasieksiu ačiū, ir sakys, kur važiuoja, sakysiu į Balį, nes nu visiškai ta kryptis. Žemyn, pro Džiavą paskui ir į Balį. Tai kryptis ta pati, nesakysiu į Džakartą, sakysiu į Balį, varau. Va, standartinės reakcijos visiškai. Kiti dar pirštų duria, tipo draugeliui, pažiūrėk, Bulį važiuoja, Bulė. Jo, tai čia klasika. Nu va, čia kažkur turiu įlysti. Bandysiu. Čia tas pagrindinis keliukas ir kažkur arba į kairę, arba į dešinę reikės nusukti. Biški vėlokai, čia aš nusvėlinu. Reikėtų realiai prieš pusvalanduką apie 6 vakaro būti jau stovyklavietį. O pietų sumatro, tai pusė 6 reik būti. Radau nusukimą nuo to žvirkeliuko molingo. Žiūrėkit, koksai mirties kelias, ta prasme, čia aš pats vos dviratį prasistumiau. Pamatysit techniką rytoj, kaip stumiau. O dabar varau biškį giliau. Ir kaip ir nusižiūrėjau vietą, nes matot, su palmės giraitėm tokia yra biškį kaip ir fainai, bet kaip ir problema. Su viskas gerai. Bet, matot, kiek daug matosi. Viršu tai ok, daug lapijos, bet tik kai žiūri taip. Viską taip kiaurai matai. Pavyzdžiui, čia naisvotas kelias. Jeigu kas važiuos ir aš čia stoviu klausiu, nu konkrečiai mane pamatys. Tai važiuoju biškį giliau. Tai su tom palmėm taip yra, kad jeigu nori išlikti nepastebėtas, tai turi pakankamai giliai tarp jų lysti, kad jau pasislėptum. Tai čia tokia krumelė auga, tai žužių užsuksiu. Beždžionės laksto viršūnėm. Nu va, mano stovyklavietė čionais. Tai va, čionais jau džiunglės užstoja tą kelią. Biškį tas kelias gal per čia matosi. Bet neturėtų čia kažkas labai važiuoti. Ir viskas, turim 103 lygiai kilometrus ir 1.270 sukilimą, tai šiandien padirbėjom. Beždžionė šokinė. Ai ne, čia voverė. Šiaip daug ir voverių. Tai jo, šiandien nakvynės vieta ne kažką labai skiriasi nuo vakar dienos. Bet kai pavyksta, tai pavyksta. Nu, Europai tai ką. Viškeliuose kažkur pakrenti, Indonezijoje tarp palmių, manau visai logiška. Jo, bet gaila, kad nėra tokių kaip ežerų ar upių švarių, nes upė tai kartais atrodo kaip kanalas,
arba tiesiog labai minkšti krantai, molingi ir ten niekaip nei prieitum, nei įsimaudytum. Nu ir jau nekalbu apie vandens švarumą. Tai nelabai, nelabai upės, o ežerų tai irgi labai, labai minimaliai turi Indonezija. Tai kad taip kiekvieną vakarą, kaip Lietuvoje ten minant ir nusižiūri žemėlapį, kur gali pernakvot prie ežeriuko, tai čia be šansų, be šansų. Girdi tuodus? Už tinkliuko visi. Turiu pripažinti, šita kelionė švariausiai nešvariausia. Arba nešvariausiai švariausia. Nes dėl ko nešvariausia, tai dėl to, kad labai daug transporto ir kaip jau minėjau, daug ant manęs purvo eina. Tai dėl to nešvariausia, nors labai panašu. Labai panašu buvo ir Afrikoje, bet Afrikoje transporto nebuvo, bet buvo labai daug dulkių. Ir sausas klimatas, realiai 1 ar 0% tik tais drėgmės, kas yra priešingybė čianais. Tai tu prakaituoji ir ant tavęs tos dulkės iš karto limpa ir tavo kojas visos dulkino žodžiu. Tai Afrika irgi kažkiek panašu, bet tai yra natūralus purvas, čianais jau viskas iš duslerkės. Tai šitas dalykas švariausia, nes realiai kiekvieną vakarą aš nusimaudau su buteliu vandens, kas tiek Skandinavijos kelioniai reta buvo, Slovakija, tiek Norvegija, Afrika net nešneku. Tai čia pakankamai aš švariai nusimaudau ir kiekvieną vakarą pakankamai tas pavyksta. Aišku, Skandinavijoje to gal nebuvo ir nereikėjo, nes buvo kita temperatūra, tiek nesuprakaituoji, plus šiaip ir šalta ten jau prie kokių plus 15 ar 10 ten su buteliu dar laistytis. Nors, aišku, turbūt švariausia kelionė tai buvo Dunojus ten, tai... Bet kada nori, šokiai įsimaudai ir tą darydavau kelis kartus per dieną, nes irgi karšta žiauriai būdavo. Tai Dunojus, sakykime, gal net švariausia kelionė, ta prasme, iš hygienos pusės daugiausiai jos buvo. Nu, bet turbūt kokio velofano tai mažai kas aplenks, aš atsimenu, kai jisai įvarė per pasaulį, aš Skandinaviją, tai jisai paskui per COVID-ą, prasidėjus COVID-ui, užstrigo Portugalijoje. Tai jis ten Portugalijoje suko ratus, man atrodo, 3 mėnesius ir jisai 3 mėnesius nesimaudė. Tik tai su drėgnom servetėlėm apsivalydavo 3 mėnesius. Tai aš tokio rekordo neturiu, gal ir nereikia. Taipogi mačiau nemažai pakrito Patreonų, tai labai didelis ačiū jums. Ir ne tik Patreonams, bet ir tie, kurie per Swedbank ar PayPal, Revoliutą prisideda tikrai... Tikrai pagelbėjat, smagu. Čianais pinigėlį labai lengvai leidžiasi ant gėrimukų, ant maisto, nes prakaituoju, tai nežinau, litražais šiandien tai iš viso prakaitas tiesiog sustoji ir kapsi nuo tavęs, ir kapsi. Žinoma, tiek, kiek iškapsi, turi dar daugiau sugert vandens atgal, tai šiandien iš tos pusės daug buvo. Tai suprantu, norite mačetę laimėtą, ne? Gerai, gerai, smagu. Nupirksiu tikrai ir padarysim tą konkursėlį. O šiandien mano džiunglės prie Krueng Luas. Luas miestelio ir jau labai netreli ryškiai matosi žemėlapio, kad paskui eis pakankamai lygus kelias link vandenyno ir palei vandenyną, tai... Pasižiūrėjau, sukilimų stebuklingų nebus. Na, o šiandien tai matosi, kiek rais galiojau čianais, va, šitam kelyje. Ir čia taip įdomi, Google Maps'as rodo, tarkim, pažymį ten kokių 10 km atkarpą, pasižiūrėti, kiek sukilimo. Mostly flat. Nu, tai tipo beveik lygų. Nu, okei, okay. Važiuoji. Puff, toks kalnas. Ten 15%. Eina savo. Ką rodo?
neparodė greičiausio laiko, bet man atrodo šiandien ant šiam 5 lėkiau trumpą laikotarpį. Ir šiandien pasiekėm 2000 kilometrų. 2086 jau. Saskaitėliai. Nice. Svorių nemažai netekau. Atletų tapau. Žodžiu, norit numest svorio, atlėkit Indoneziją, sėskit ant dviračio ir pasileiskit. Tai šiandien tiek. Atrodo, transporto kažkaip čia nelabai važinėjo, kuo ar tikėjus. Tai ačiū Dievui, kaip ir ramu. Turėčiau išmiegoti ir rytoj jau biški lengvesnė dienelė, mažiau kalniukų. Gal daugiau atsipalaiduosim. Bet čia sakau, Indonezijoje visko būna ir kartais bunk, šauna kalnas, tai užšauna. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksime rytoj. Čiau.